Vienos dainos tik tai priedainį, kadangi akordai paprasti, ritmas paprastas ir gana smagi. Jau po du kartus G, E, A, M ir D7. Taip su konkretu. Nėra tau blogo, kas neišeitų į gerą. Nėra tau blogo, kas neišeitų į gerą. Taram, tarararara. Taip ir su konkretu. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.